Aš esu Povilas iš įmonės Toft International. Susirinkome šiandien Margio krante verslo tikslais, dalintis rekomendacijomis. Patį renginį pradėjome organizuoti prieš porą mėnesių ir vienas iš pagrindinių iššūkių turbūt organizuojant bet kokį renginį yra lokacija. Lokaciją rinkomės čia, Margio krante, dėl to, kad tai yra patogu, netoli nuo Vilniaus. Ir visi žmonės išvažiuoja iš miesto, palieka kasdienės problemas šiek tiek toliau ir gali susitelkti tai, kur yra dabar ir tas temas, kurias mes nagrinėjom dabar. Ir šita aplinka būtent tai suteikia, kad čionais yra ramu, tylu, medžių, miško oazėje prie ežero kranto ir pati aplinka, pats personalas, visa vieta yra tikrai puikiai pasiruošusi priimti verslų atstovus, kurie nori nuveikti savo dienoje kažką daugiau, kažką kito. Nesu aš renginiuose, nesu aš daug renginių darantis žmogus, mano verslas netoks. Tai yra labai smagu, kai už tave pagalvoja, pasirūpina, paklausia ir užduoda tuos klausimus, apie kuriuos pats nepagalvotum ir visą tai įgyvendina. Puiku. Ir ypatingai verslo konferencijos įvairiausios, kurios vyksta, tai pritraukia daugiausiai iniciatyvius ir kūrybingus žmonės tam, kad jie galėtų veikti kitaip. Aš kaip sakau, jeigu nusprendėjai būti kitoks negu vakar, tai greičiausiai yra pati palankiausia erdvė, kur gamtoje gimsta įvairiausios idėjos ir išsipildo jos tiesiog. Kodėl renkama šita erdvė, tai ir visiems rekomenduoju, todėl kad Margio krantas visada pasirūpina netikėčiausiais dalykais, kada tu būna pamiršti tam tikrus dalykus, kai reikia kažką prezentuoti. Tai visada yra pasitikimo kava, visada yra pasitikimo užkandžiai tam tikri. Vien tik atvykimas į Margio krantą jau pasitikimas ir ta visa žaluma, tos visos suplanuotos detalės, tai vat ir yra išskirtinumas, ko pristokoja kitose erdvėse. Pati nuostabiausia erdvė kurti istorijas, jas užsirašyti, įprasminti ir daryti dalykus. Renginiai Margio krante dažniausiai prasideda darbo tema. Vakare svečiai mėgsta atsipalaiduoti mūsų spa erdvėje, taip pat mielai naudojasi sale vakarojimui su židiniu ir vėliau jau apsigyvena jaukiuose viešbučio kambariuose. Ryte mes pasitinkame juos su gausiais pusryčiais ir toliau tęsiame arba darbus, arba keliaujame namo.